Okei. Labas, draugai. Su jumis Evgenijus. Ir Alliancium ekosistema. Tai šiek tiek palauksim, kada susirinks visi ir pradėsim tokią įdomią temą. Tai iš jūsų reikia, kaip visada, pasisveikinti. Labas. Matau, kad sveikinasi. Taip, Nėrius, Vytautas, Ona, Karolis. Super. Smagu jūs matyti. Nuolatiniai savijaugdos maniakai. Tikiuosi, pas jūsų gyvenimas tikrai gerėja. Jeigu jūs investuojate tik laiko į save, tai aš tikiuosi, viskas pas jūs keičiasi. Tai nelengva, tai negreit, bet tai verta to. Taip, ok. Palauksime kokie 50, bent kokie prisijungs ir tada pradėsim temą. Tikiuosi, mane matot gerai, uždėkit pliusiuką. Jeigu tikite, kad bus įdomu, pasidalinkit, paspauskit laiką ir paruoškit kokią nors sudėtingą klausimą. Man patinka sudėtingi, paprasti neįdomus, tai pasukit galvą ir kažkokia tai klausimą, savygdos tema. Pas mus šiandien apie asmenybę, apie šiuolaikišką pasaulį, kas jame vyksta. Dažnai mes toj rutinoj nepagaunam tą, kas vyksta, nepajaučiam, nes pokyčiai nevyksta per minutę. Jie vyksta, nežinau, jie vyksta nulatos, bet nejučia, po truputuką, ir tai reikia suprasti. Taip, ok. Pasidalinam. Pliusiukus matau, super. Reiškia, gerai matot, girdit. Internetas šiais laikais geras visur. Gerai, dar. Jau 2 minutės po, galim pradėti. Taigi, aš esu Evgenijus. Jūs tikėtina atėjot per Alliancium ekosistemą, tai yra savijugdos, 12 mėnesių savijugdo, visų metų savijugdos mokymų tokia platforma, kurius gaunate 150 valandų mokymų, gaunate jos, aišku, patogių jums būdų ir laikų. Mokymai yra visoms svarbiausiams žmogiškom temom, kurios mums visiems reikia išmanyti, žinoti, suprasti ir mokėti juose puikiai jaustis, tai yra santykiai, savijauda, realizacija, pinigai, tai yra visos tos temos. Tai per 12 mėnesius praeina tai, jeigu kažkas norit pasisakyti, prašau, parašykite, kad jūs esate Alliancium ekosistemos narys, mokinys, parašyti aš arba esu, bus man labai malonu. Ir laivas, šiandien laivas nepardaviminis, ne kažkoks kitas, tiesiog dažniausia, man pasisekė mano gyvenime gyventi taip, kad aš galiu kalbėti tai, kas man patinka, įdomiam man tiemom ir reaguodamas į mus besikeičiantį aplink mūsų pasaulį ir džiaugiuosi, kad yra žmonių, kurie taip pat masto, kuriem irgi tai įdomu, kurie domisi, kurie irgi nori suprasti, kurie prisima atsakomybę už savo gyvenimą. Jie nesako, kad ką aš galiu padaryti, kaip bus, tai bus, aš niekur nekaltas. Mano visos ten nesėkmės, tai yra ne mano kaltė, ne mano atsakomybė, ir taip toliau, taip toliau. Ačiū visiems už aktyvumą, artėjom prie 50, kas pavėlavo, pats kaltas, tikėtina galėsit pažiūrėti įrašą, tai pradedam, kad gerbdami visus tos, kurie atėjo laiku, ir gal net anksčiau, keletą minučių, ok. Taip, iš jūsų reikia klausimų, dažniausia klausimus, ne dažniausia, o tiesiog ne tai, kad aš mėgstu tokius klausimus. Aš visada žiūriu į efektyvumą, į naudą, į progresą, ir todėl galbūt kažkam aš super sudėtingas, nes su manim neįdomu galbūt pasidėti ir paplepėti apie orą. Dėja, bet aš branginu laiką jūsų pirmiausia, aišku, paskui savo, todėl aš stengiuosi čia du kalbės sudėtingom tiemom ir aišku, kabinėjusi per to, kad gali būti klausimas neįdomus, gavę atsakymą, jūs nieko ten nepakeisit savo gyvenime. Jo, ir aš, retai tenkinu tiesiog smalsumą žmonių, tiesiog smalsumą, nes kas iš to? Toliau, kad, mano tokia yra pozicija. Gerbti jūsų laiką, gerbti savo laiką, vertinti tai, ką jūs duodate čia. Taigi, visi, kas pavėlavo, sveiki, sveiki. Gerai, galim pradėti, ne? Google karta, gerai, pradėsiu tokios galbūt šiek tiek, neliūdnos tiemos. Pažiūrėsim, kur tai nuves mus. Ne, dabar šios, palaukite, aš dar pasidalinsiu dar kartą to tekstu. Čia toks savo tekstas, jis toks ilgas dalimis, bet perskaitykit, vis tik jis kabės prie video.
Žiūrėkit, kaip įdomiai. Pasaulis visada keičiasi. Ir problema tai, kad dauguma žmonių lygina kažkodėl tai, nu, kažkodėl tai taip priprato lyginti, kad, nu, tarkim, ten, kada yra jiem patogu ir jiem patinka, kaip yra, jie sako, tai yra gerai, pasaulyje viskas vyksta, o jeigu yra kažkokie laikai, ar dabar tai yra, ar tai buvo, tai sako, tai yra blogai su pasaulyje vyksta, tai yra visiškai klaidingai, tai aukos mąstymas, tai nesėkmingo, neturtingo, nelaimingo žmogaus mąstymas. Aišku, mes visi norim būti turtingi, laimingi, ten, jo gerai jaustis, sveiki ir taip toliau, todėl tam reikia pirmiausiai pakeisti mąstymą, nes mąstymas įtakoja mūsų veiksmus, mūsų veiksmai įtakoja mūsų rezultatus. Paprasta labai schema, bet daug kur mes to laikomės, daug kur jūs esate geri žmonės, sąžiningi žmonės, nežinau, geri vairuotojai, geri kolegos, geri darbuotojai, jūs esate geri žmonės, kurie daugybė dalykų, jūs pas jūs mąstymas geras, moralus, sąžiningas ir jūs atitinkamai jūsų poligiai irgi yra geri ir atitinkamai rezultatą jūs turit gerą. Bet yra sfera, kur to negana. Ir keista, kad ne, žmonės nepriveda prie to, kad kodėl tu turi tai. A, nu, todėl, kad to, kodėl ne. Ja? Arba kodėl tu va, čia toks esi malonus, arba fainas, ar protingas, ar gabus, ar konkretus, ar detalus. Nu, nežinau, va, aš toks talentingas. Ne, pas tave yra toks mąstymas, tau tai yra norma, tu taip susiformavai, ar pas save išugdė, nesvarbu, tavo veiksmai automatiniai, nuo mąstymo, ne, ir tu turi tokį rezultatą. Bet ir keista, kad žmonės kažkodėl tai nesugeba pravesti paralelės tarp to, ką jie pasiekė ir yra laimingi nuo to, tarp to, ko jie nepasiekė ir yra nelaimingi. Kodėl negali paralelės? Nu, pavyzdžiui, parašykit, kodėl žmogus negali tą paralelių metodą panaudoti, kurį aš labai mėgstu, ir palyginti, kai yra daugybė dalykų, jūs esat pasiekę. Ir tikrai turite tam pasiekę, esat laimingesni už daugybę ten milijonų žmonių. Bet kodėl ten, kur jūs norite, trokštate, nesvarbu ko. Kažkodėl tai jūs nedarote to pačio, ką darėte anksčiau. Prašykit, kodėl žmogus? Žmogus taip elgiasi. Kodėl jis negali paralelės pravesti ir pradėti daryti tai, ne, keis mąstymą į tokį, kuris įtakos veiksmus, veiksmai įtakos rezultatą. Nu, paprastai, aišku, sakymai, aš ten išaugau, tai man įprasta, mano tokia aplinka, atitinkama, aš taip susiformavau ir, nu, bet čia labai toli nuo Dievo ir labai arti gyvūno. Ne, nes gyvūnas išaugo miške, džiunglės ir kažkur. Jis nenori pastatyti namo, jis nenori skristi kosmosą, ne, akivaizdu. Todėl čia yra arti labai gyvūno. Aš tikiuosi, jis nori toliau nuo gyvūno būti, o arčiau Dievo, ne? Dievas, kuris valdo save, kuris kontroliuoja save, kuris gali ugdyti savo moralę, savo sąžiningumą, savo potencialą, savo kontroliuoti savo progresą. Nu, čia yra arčiau Dievo. Nu, čia mano toks mąstymas, mano tokia gyvenimo koncepcija. Nebūtinai visiems priimtina, bet tikėtina, kad dauguma iš jūsų yra priimtina. Tai va ta paralelė, jinai padeda labai nepasiduoti, padeda išgyventi, padeda jaustis geriau, padeda lipti iš dobies, nes jeigu apie sves supranti, kad daugybė, jūs visi tokie nuostabus, kad daugybė gyvenimo sferų, gyvenimo pasiekimų, jūs daugybė dažniausia, tai nebūna, kad 10% pas jūs gerai, 90 blogai. Ne, dažniausia trūksta ten kažkam, tai kažkokios sveikatos reikia susiimti ir ją pradėti jo gerinti šiandien. Kažkam ten santykių kažkokių gerų, kad reiškia suprasiu, arba suras savo žmogų, arba statyti, atkurti santykius, ne, su artimais, vaikai, šeima, taip toliau. Ne, tai numastymą, nu, kas yra mąstymas? Supratimas, kas yra, kas tai yra. Tai yra, aš mėgstu labai realybės suvokimą. Ja, jeigu pas mane didelis pilvas, nu, aišku, čia primityvų, bet pavyzdžiui, realybę reikia suvokti pradžiai. Galima bandyti ten klausyti tik tokie trenerių, ten dietų, ten dar kažką, bet reikia suprasti realybę. Nuo ko auga pilvas, ne, ar nuo ko tai įsiaiškinti realybę. Tam reikia taip, pavyzdžiui, gal 100 valandų. 100 valandų galbūt reikia kažką suprasti apie organizmą, kaip jis funkcionuoja, ką jis veikia, kada kas, kada insulinai, kada kaupiasi riebalai, dėl kokių priežasčių ir taip toliau, taip toliau. Bet jūs taip suprantat, įgauna tokį, nežinau, kaip čia pasakyti net, nu nesvarbu, ne įgūdis, bet iš esmės jūs suprantate, kas vyksta, tai jūs galite keisti savo veiksmus, kurie tampa automatiniai. Tiesiog automatizuoti veiksmai, ne, kaip, sakykime, čia visi labai mėgsta, kaip save išprogramuoti sėkmiai, nu iš esmės iš to daržo. Tai vat,
Todėl visiems rekomenduoju, va, jums vienas insightas, jeigu jūs nenaudojate to, tai va, vienas insightas nuo manęs, tai yra tai, kad pamatuoti, ką jūs pasiekėt, ne kalbėti apie tai, kad jums pasisekė, nes sėkmės būna labai mažai gyvenime, labai mažai, o kad pasirodo, tai padėjo jums pasiekti jūsų mąstymas. Mąstymas įtakoja veiksmus ir veiksmai davė jums tą rezultatą, kuris turite. Jūs nesikartuosi, jūs normalus žmonės, daug ką mokat, turite kažkokį įgūdžių, turite specialybę, kažką tai kūrėt, kažką tai daro, tas atsakingi ir taip toliau. Nuostabu. Dabar ten, kur jūs nesat nepatenkinti, jums ten trūkumas pinigų, laimės, taip toliau. Paimkit paralelę. Iškas galite sutvarkyti. Todėl aukos vaidmuo, fatalizmo, jo, prieimimas, kad kaip yra, kaip bus, tai bus ir nieko čia nepadarysi. Visokas karmas, taip toliau, tai yra tinginiam, kurie nenori priimti atsakomybės už savo gyvenimą ir įkeisti. Tai va čia toks pirmas insightas. Ok. Tai, pažiūrim, ką jūs sukomentavot, parašėt. Jeigu įdomus insightas, pasidalinkit, kaip mano pelytė. Taip, čia, ok, rašo, nu, neturi žinių, taip. Nu, tai va, ką aš čia darau ir ką daro Lensiumas. Komandai dėkite nuorodą į Lensiumą, tiesiog įdėkite. Gal norite, prisijunkite 12 mėnesių, tie gausi žinių, kad... Taip, ok. Maris rašo... Mano dikritė nemažai išmoksta iš YouTube. 5 metų žino visas planetas, kaip susirvame nulis ir taip toliau. Yra plius ir minusų tokios technologijos. Va, labai gerai. Tai iš esmės, Mario, ačiū, kad užveidė mane, gražinai mane į tą, nuo ko aš pradėjau. Laisvas formatas, nėra tiemų, čia nėra mokymai, ne. Tai todėl kartais nugribauju, pripažįstu. Grįžtam. Pasaulis, nu, kaip sako, pasaulis visiems žmonėm, nu, dalinasi, kad geras jis tada, kada yra man gerai, mano šeimai, ten mano vaikam, o blogas, kada man blogai. Viskas, kitų kriterijų žmogus neturi. Deja. Nu, nežinau, beje, deja, koks skirtumas, toks faktas. Bet žiūrėkit, kaip įdomiai. bet kokia bloga situacija žmogui, blogas gyvenimo tarpsnis, arba tiesiog, jis sako, labai pasaulis pablogėjo, ja, atitinkimo man nėra taip gerai, kaip aš norėčiau. Bet yra kas klesti. Tai yra 100 milijonų žmonių klesti tuo metu. Ir kaip pas jūs sakot, pasaulis yra nuostabus, technologijos, čia taip viskas patogu, gali čia, nežinau, per apsus užsakinėti, keliaut, būt. Wow, nu iš tikrųjų, jau žmogui dabar malonumams prikurta tiek, kad niekada nebuvo pasaulyje. Taip galima savo pamaloninti. Restoranai, barai, nežinau, ten spa, ten viešbučiai, kilta keliai, aš jiems buvo birštą, net ten padaryta, trinkeliam išklotą, šviestuviukai, šuniukam vaikščiot, vaikam žaist. Tiesiog, aš nežinau, tikrai, kai norite iki vakaro tą pramogauti, nes tai viską nepamatysi, ne? Iškis vizduokit. Jo, tai yra pasaulis, wow, bet kažkas tuo metu 100 milijonų žlunga. 100 milijonų žmonių kenčia, 100 milijonų bankrutoja. Įdomiai, ne? Tai dabar kaip suprasti? Ja? Tai vat reikia turėti tokią nuostatą vidinę, kad visiškai nesvarbu, pasaulis visada bus įvairus. Kiekvieną dieną ten miršta 250 tūkstančių žmonių, ten tiek pat gimstina daugiau, 300 tūkstančių žmonių. Ir ką dabar? Nu ką daryt man? Aš galiu pasirinkti liūdėti dėl tų 250 tūkstančių žmonių, kurie myrė. Nu, kurie miršta kasdieną. O galiu džiaugti su tų 300 tūkstančių žmonių, kurie gimsta. Ne? Čia yra, nu, realybė. Ją nekaip nepakeis. Na, tokiam vieno individumo požiūrėje, gal vektoriui, ne, vieno individumo, nekalbu dabar apie kažkokią tautą, gentį, valstybę, ten, nežinau, kariuomenę, tautybės ir taip toliau. Tiesiog nuo žmogaus. Čia yra svarbiausias dalykas, ne, kad svarbiausias dalykas, kad yra, kad jūs turite išmokti tame gyventi. Nes galima išmokti gyventi gerai, būti laimingų, sėkmingų ir taip toliau, bet kokiais gyvenimo laikais. Bet kokiais. Galbūt, nežinau, aš nemačiau globalių, jo, tokių dalykų, kur, tarkim, nežinau, ten kokį marą, arba kokį Čingis Hano, nežinau, karą, arba tą patį antrą pasaulynį, ir aš nebuvau ten, ne, ir man sudėtinga kalbėti, aš nekalbu apie tai. Aš kalbu apie tai, kas vyksta paskutinius, nežinau, 50 metų. Ne, ir plus dar kažkiek istorijos, kur yra nesena, tai galima sakyti, aš kalbu apie ten 60-70 metų. Nu, pakankamas tarpas, ne?
Nes nebūtinaigi aš turiu kalbėti nuo to, kiek aš pragyvenau, ašgi esu nekvailas ir aš suprantu pasiekmes arba man gimstant ir jau pradedant aukti, ne, aš suprantu, iš kokio pasaulio aš atėjau, kur gyveno mano tėvai, artimieji ir taip toliau, nu, kur aš gimiau. Taip, tai va, todėl reikia suprasti tą dalyką. Tai yra ištrinti iš galvos visas tas mintys, kad pasaulis kažkas blogas, kažkas su jame turi atsitikti, kad, nu, turi, nežinau, pakelti atlyginimą, pensiją, taip toliau. Tai yra, niekada to nebus. Tas laukimas žlugdo žmogaus laimę. Nebent prasme gyvenimo, daug žmonių gyveno su prasme, rasti negatyvą, nu, rasti blogį. Jūs visi jūs pažįstate tokių žmonių. Visi. Kurie, o blogai, aš taip ir žinojau, a, va taip ir buvo, vat, jie tiesiog jų prasmė. Mes, nežinau, aš asmeniškai, tai aišku, nu. Jo, tai nėra iliuzija, bet yra pasirinkimas, kaip tu gyveni. Negatyvas visada buvo ir bus, pozityvas visada buvo ir bus, blogi dalykai nuolatos atsitiks, geri dalykai nuolatos atsitiks. Ką renkatės jūs? Nu, parašykite, ką renkatės jūs? Aš pažiūrėsiu jūsų klausimas. Taip, ok. Todėl, nu, čia Mario atsakinėjau, kad dukrytį išmoksta, ne? Tai pasakiau, ne, kad pasaulis yra vairus. O, užvedėte klausimą. Ir nereikia dabar galvoti ir pergyventi. Tai yra laukti, bijoti, konstruokite savo kiekvieną dieną savo gyvenimą. Konstruokite kiekvieną dieną. Sakau, pasaulius įvairus. Toliau dėl to vaikų, kad kurie ten, važiuoja apie planetas, arba kai suferanavo mėnulis, ok. Nu, negaliu neprisigabinti iš to konteksto, kaip aš sakiau pradžiai. Ne, aš ne taip šiaip, kad pagirti, kad jūs gerai pasijūstumėt čia, kad aš būčiau malonus jums. Nu, man tai nesuteikia džiaugsmo ir jums nesuteiks jokios naudos. Žiūrėkit, viskas ok su vaiku, jisai, nu, jam įdomu, jam rūpi, viskas ok, negalima to varžyti. Bet reikia nepamiršti visada labai svarbus dalykų. Reikia žinoti nedaug, o reikiamą žinoti. Nu, ką reikia žinoti, jo? Nedaug, o reikiamą. Tai gyvenime padės. Būti laimingų, sėkmingų, sveikų ir taip toliau. Galima žinoti, labai yra daug protingų žmonių įsilavinusių, kurie gyvena, nu baisiai liūdną gyvenimą. Labai liūdną. Nes jis žino daug, bet nežino to, ko reikia žinoti, kad būti laimingų. Ką reikia, ne kaip aš noriu, kad jūs žinotumėt, ko reikia kiekvienam iš jūsų, kad būtų laimingų, sėkmingų, taip kaip jūs tai įsivaizduojat. Suprantat? Ir todėl vaikai irgi, jo, galima sakyti, tu turi ten padaryti tą, tu turi baigti universitetą, tu turi žinoti tą, mokėti, bet tai realiam gyvenime turite, nežinau, 5% naudos. Aš dabar neatsakinėju Mariui tiesiai klausimą, bet jo klausimas suteikia pretekstą, ne, tokį pakalbėti šią temą, kad mes dažnai, nu, ir visi jūs, ir aš, žinau labai daug nereikalingų dalykų. O reikalingų nežinau. Suprant, daug žinau. Ir čia reikia bijoti kaip ugnies. Ne, kaip ugnies sako, bijoti, va, žinoti nereikalingus dalykus. Tai yra beprasmius dalykus. Tai be abejo, labai sunku nustatyti. Reikia mergaitį, vaiko ar kažkam žinoti, nu, kiek mūsų saulės sistema turi planetų ir taip toliau, ne? Labai sudėtinga. Todėl sakau, čia aš nevertinu, ką reikia žinoti. Tėtis geriau žino, ko reikia dukrai. Bet iš esmės principas toks. Labai daug matau žmonių, kurie yra faini, protingi, išsilavinę, daug žinantis, bet nieko nesuprantatis, ką reikia padaryti, kad būtų sėkmingais ir laimingais. Nieko nesuprantatis. Aišku, mane kreipiasi, mane klausia ir ta prasme. Taigi tu jau silavinas, protingas, žinai, tau jau metų, ne 16, ir taip toliau. Nieko nesuprantu, ne kaip gyventi, ne kaip būti laimingu, ne ko aš noriu, kokias mano svajonės, kokie mano talentai, kaip kur gerus santykius, kodėl nesuduriu su vaikais, kodėl piksiu su tėvais. Tai yra, jie nežino, ką reikia žinoti. Suprantat? Tai čia kaip Nijolė pasakė, neturi žinių. Nu, nežino, sužinokit, jeigu jums taip pat yra. O jeigu, nu, aliansiumas, ateikit per 12 mėnesių, sužinosit, kokių gal šiam procentu to reikia žinoti. Maždaug. Suvizduokit. Taigi, ok. Astar parašė. Veikia programos ir dažnai net nevertina to, ką pasiekė. Nėra vidinio džiaugsmo, pasitenkinimo, nėra pusiausvyros. Labai geras klausimas. Taip. Aš šitą dalyką, taip, kiek ten užtruko, gal 4 valandas pasakoju, kad mes visi turime viduje suformuotas
Nu, anksčiau aš vadindavau kaip tokias rolės, ne, kad mes tam rolės turim. Nu, tarkim, rolė kepūrė, kiti sako kepūrė tėčio, sūnaus, draugo, vyro, kaimyno, jo, tokias kaip rolės. Bet čia aš dar giliau einu į psichologiją ir yra toks labai įdomus dalykas, kad mes visi, ne, nu, iš esmės, žiūrėkite, o tarasta ta pati, tikėtina gyvena gerai, jo, maistą nesuvalgom, išmetom iš šaldytuvo, rūbus išmetom, nešiojam, automobilį keičiam, ne tada, kada jis susidegė, susprogo, tada, kad reikia naujasnio, suprantat, nu, suprantat, ne, mes gyvenam, wow, gyvenimą, geriau negu karaliai. Jo, mes darom kažką ne dėl to, kad tai yra viskas. Telefoną keičiam na, naują modelį, ne dėl to, kad jis neveikia, ne, suprantat, nu, dauguma žmonių taip daro. O džiaugsmo nėra. Ir pasirodo, kad per paskutinius, aš dabar nesiplėsiu, čia, nežinau, sekmadienį galėsiu pakartoti, galbūt, kas aliansime prisijungs papasakosi, ne, per paskutinius 15 metų, o ta Google karta, atsirado daug vidinių psichologinių poreikių, kuriuos mes turim patenkinti, nes kitaip mes nebūsim laimingi. Tai yra populiarumas, būti žymiu, palikti pėdsaką, prisidėti prie kažkokio tai inovacijos, prisidėti prie kažkokio startolio, kurti to, ko nėra, ir taip toliau, toliau. Tai yra, to nebuvo prieš 15 metų. Ir nieko to jūs nepakeisit to. Nu, aš jau zelskit vaikui viskas, jokio interneto, važiuos į kaimą ir ganys į karvės. Nu, kaip ir galite pakeisti. Ja, nežinau, kas bus, kai jis kainos išeisi padatuvę, ar dar ką nors ne, ar ten sutiks kažkas, supažins. Bet suprantate, tai yra, reikia pripažinti. Vat laimės, džiaugsmo, nebus dabar nuo to, kad pas jūs pilnas šaldytuvas, naujausias telefonas, trys mašinos, nebus. Jeigu pas jūs yra vidinis poreikis, tai tarkim, padėti žmonėm, padaryti įtaką pasauliu, kažką palikti po savęs, tapti kažko, nu, žymių, populiarių, nežinau, bet ko, jo, poreikis yra, okei, dabar sakysit, aišku, jisai, taip, suformavo Google, nu, Google tai yra internetas, suformavo jisai mums, suvaizduojat? Nes dabar tai, ką aš darau, prieš 20 metų aš negalėčiau to daryti. Jo, suprantat? Ir manyje neatsirastų poreikis to. Suprantat? Neatsirastų. Ir va čia yra Google karta, kad jinai norės to, ko mes net galim nenorėti. Net, nors man atrodo, aš tos senesnios kartos, ne, be interneto aš augau, nebuvo tokio, ne, bet ir man net yra. Reikia kitaip pripažinti, kad man yra tas poreikis. Ir aš uždarau va čia būdamas. Ir jaučiuosi laimingesnis. Suprantat. Ir čia labai svarbus dalykas dirbti su savimi, suprasti šitus dalykus, įsiaiškinti savo archetypus, tos vidinius poreikius ir juos patenkinti. Nepatenkinsit, būsit nelaimingi. Taip, okei. Okay. Įdomi tema, ne? Įdomi tema. Gaila, va taip, ne? Va, atrodo online'as, bet čia reikėtų, kad jūs eterį būtumėt ir drąsus būtumėt ir diskutuoti, užduoti klausimus, įsiaiškinti konkrečiai, o dėl to tas zalensiumas yra, nes mes ten sekmadieniais galite ateiti, nu, aišku, ne viešai ir aiškintis dėl savo kažkokių situacijų, plus daug labai žinių ten ir, nu, vau, vau, vau. Taip, kaip manot, Sandra, kaip manot, kokius darbus dirbs žmonės po keliokos metų, kai dauguma darbų atliks dirbtis intelektas, ar būsimo pajėgų susidirbti? Nu, žiūrėkit, dirbtis intelektas niekada neaplenks mąstantį žmogų. Supratot, ką pasakiau? Mąstantį. Reiškias, mąstantis žmogus. Jūs suprantat, kas skirtumą mąstančio? Mąstantis gali apjungti neapjungimus dalykus. Suprantat? Nemąstantis gali tik atkartoti tos pačius dalykus. Nu, jam reikia pasakyti, ką daryti, sakykime, neįsižeiskit. Kaip atspažinti tos, kurie mąsto, nemąsto? Ašgi to nedariau, ašgi nežinau. Taip sugalvok, o kaip sugalvoti? Čia yra toks dalykas. Dabar ar kas nors gimė toks? Ne. Tiesiog visi mes turim tas pačias smegenis. Niekas nėra ribotas, nu, jeigu nėra sužalotas ar kažkokie yra fiziniai jo smegenų pažeidimai. Bet tiesiog nu, mes galim nekonstruoti, nekurti naujų neuroninių jungčių, tai yra nemokinti savo smegenis mąstyti, sukurti naujas neuroninės jungtis. Mes laikomės tos pačius. Nu, viskas. Todėl visi žmonės, kurie mąstys, aišku, galės, jie kurs ir toliau. Dirbtinis intelektas padės jums tai daryti greičiau ir lengviau. Pavyzdžiui, aš asmeniškai, nu, žiūrėkit, aš myliu žmonės, akivaizdu, nes, nu, čia jau sėdžiu, bet aš atžiūgiuosi dėl dirbtinio intelekto. Nes žmonės, nu, žmonės gira ką, neatsakingai, tingus su savo visokim dalykais, ne, o man labai svarbu pasiekti savo tikslų.
Mano tikslu, ne, aš aišku norėčiau su žmonėmis, aš visą su žmonėmis ir sėkiu, bet aš norėčiau, kad būtų tai šimtai ir tūkstančiai žmonių, o tai yra galbūt dešimtis tikslų žmonių, ne, su kuriais aš sėkiu kažką. Bet aš pasiekti, aš vis tiek noriu savo tikslų. Man yra svarbiau negu būti smagių, fainų ir ten su jais kankintis. Atitinkamai man visi tie IT technologijos padeda, nes o, kaip gerai. Ne, man nereikia pasitikėti to, kas yra nepatikimas. Tai yra, nu, vidutinis žmogus, jis yra nepatikimas, jis jam patinka, jam rytai nepatinka, jam šiandien nuotaika yra, to nėra, šiandien jis baliavojo, rytoj jis blogai dirba, įsimylėjo, įsiskyrė, ten dar kas nors. Todėl, jeigu jūs mąstantis, nėra problemų. Tai profesijos dings, nu, atsiras naujų profesijų. Todėl, nežinau, man asmeniškai, aš vis nematau jokių problemų tame. Iš vis. Ar tikrai tai yra, nu, tarkim, duodu pasirinkti, būčiau ten dievas, ar tu norėtum, kad dingtų ten dirbtinis intelektas, ten visi sociologijos. Man piešiu, man piešiu. Aš nepasakyčiau, kad kaip gerai, kad yra ir nenorėčiau grįžti atgal, bet tu pačiu nepasakyčiau, kad ne, aš noriu grįžti 15 metų atgal. Ne, piešiu, man piešiu. Ir taip ir taip gerai. Nepersiveria, ne tas, ne tas. Taip, Milda. Internetas kaip informacijos šaltinis yra gerai, tik problema yra, kad atsirinkti teisingą informaciją, jo, sudėtinga, taip. Daug tikrų faktų sumaišyta su melais ir daug manipuliacijų. Milda, visiškai teisingai, dabar ką su to daryti, ne, ką su to daryti. Žiūrėkite, nu, yra tokių paprastų, iš tikrųjų labai paprasti ir galingi dalykai, yra labai galingi dalykai, kurie gali pagerinti jūsų gyvenimą, yra labai paprasti. Nu, žinot, nevalgyk po 6 vakaro, ne, ten bėgio krosus, ten nevalgyk cukraus, visų tų gliutomatų, ten, atrodo, nu, ten 4-5, nu, tokie dalykai, bet jie pakeis jūsų sveikatą. Nu, viskas paprasta, ne, ten skaityk vieną knygą į mėnesį, pakeis jūsų, ne, išmok žaisti šachmatais ir žaisk visą gyvenimą, ten, ligų nebus, ne, nu, Alzheimerio, ten kitų. Taip paprasta, ne? Nu. Tai va tas pas ir čia su šitą informaciją. Visada taip. Ar šitą informaciją gerina realiai mano gyvenimą? Pirmas klausimas turi būti. O aš žiūriu. Žiūriu žinias. Jos gerina mano gyvenimą. Neprintipinėjimas. Aš turiu žinoti, kas vyksta pasaulyje. Kaip konkrečiai tau tai padės. Geresnius santykius. Versle, nu, darbe, karjeroj. Kaip tai tavo namai tvarkingesni bus? Ką tu ten sužinosi? Kad prasidės karas, sužinosi tikrai. Jo, o bet mes ten valandą, kiekvieną dieną, paskaičiuokit, jeigu valandą į dieną, 30 valandų, 360 valandų per metus, per 10 metų, 3000, ir ten žiūrime, kad mes apie radio važiuodami klausom kažkokį šią, apie nieką. Tai va čia yra problema, kad mes žinom, kad tai yra šiukšlės, tai yra informacija, yra šiukšlės, ir mes leidžiame savo galvą. O žinote, kad jau rodyta nėra fiziologų, kad viską, ką mes girdim, matom, jaučiam, nu, slėjo, jaučiam, lieka pasąmoniai amžiaus. Tai yra, nėra filtro. Nėra taip, kad mes klausom radiją, mums ten ką nors sako, mes nesąmonė. Ne. Įėjo ir sėdi. Ir todėl reikia labai, nu, net nefiltruoti, o tiesiog riboti. Nes filtras tai yra tai, kad jūs atseit galite išgirsti ir neįsileisti. Jūs negalit. Nu, turit suprasti, jūs negalit neįsileisti save. Todėl jūs neturit nefiltruoti, o riboti. Ir vaikų saugot nuo to. Saugot vaikus labai nuo to, nes, nu, jie iš vis neturi. Mes tai dar galim taip ten, šiung kažką, jie srautis. Todėl reikia neaiškintis manipuliacijas, neaiškintis, kur ten tiesa melas, nes tai yra, nu, nesak, neįmanoma. Ten yra geresni profesionalai iš mūsų visus kartu sudėjus ir padaugiausi iš tūkstantį, ne, kurie vien tai daro. Kur parodyt gerą ir taip toliau. Nu, kaip dabar padaryti taip, kad žmonės neturėtų automobilį. Uždraus neveiks, ne, tu sakys, nu, tu, vat, jeigu tu turi, tu blogas, tu ten CO2, tu kankini, vat, blogą pasaulį paliksi vaikams, o jeigu tu neturi, tada gerai, ir viskas, ir tiesiog, vat, o taip, jo, nesvarbu, kad ribuoja mano laisvę, kad aš negaliu ten, nu, okei, supratau. Tai dabar kam tavat gyveni, okei. Tadas, gerą klausimą matau uždavę. Ok, fiksavimas pozityvo negatyvo. Kodėl fiksuojamas vienas variantas? Žiūrėkite, labai įdomiai. Iš esmės fiksuojamas tik negatyvas. Pasakysiu, kodėl. Tai labai geras klausimas. Čia Tadas, nežinau. Čia musiškis, ne musiškis, Tadai. Jo, geras labai klausimas. Žiūrėkite, kaip įdomiai. Nu, žinote, ne, tai, ką aš kalbu, tai
paskutiniai porą metų paremta gal apie 80 yra mokslų ir, nu, aišku, tokias kaip tyrinėjimais, bet ne tai, kad mokslo man Delfi parašė ten, ne? Kad man ten kaip buvo šokiravo mane, ne, kad tai straipsnis išėjo, paieškokit, nu, paskaitykit ir pažvenkit ir paverkit, nežinau, to pačiu, kai dvi daktarės pasisakė distiliuotas vanduo, jis ant tiek blogas ir toks pavojingas, kad jeigu žmogus geras distiliuotą vandenį 3 dienas, jis numirs. Ta prasme, viešai, daktarės, nu, ta prasme, nu, jis juokauja. Ok, nu, bet kaip pavyzdys, ne, kokį mėšlą mums bando įsukišti galvą. Taigi, fiksavimas pozityvų ir negatyvų, tadas klausia, kodėl negali būti, nu, kažkoks sąlyginai balansas, ne, kodėl mes, hop, arba pas mus gerai, arba blogai, ne, arba mus ten. Žiūrėkit, jeigu pradėti, vat, nu, tą negatyvios reakcijos, čia yra reakcija, jo, čia reakcija, negatyvi reakcija yra būtina mūsų išgyvenimus, mes 100 000 metų formavomės. Bijot tamsos, bijot miško, bijot priešo, bijot ten didesnį už savę patino, nu, aš nuviršiškos pozicijos šneku, ne, ten bijoti liūto, bijot ten, nežinau, tai yra išgyventi. Pozityvas išgyvenimui nereikalingas. Todėl mes fiksuojame negatyvą, o pozityvą mes turim verst save į, jo, suprantat, verst save, pamatyti. Negatyvą mes iškarpsim, sakai, paklausiu dar visų, kas blogai, buh, kas gerai, išsirit galvojat. Ja, kas blogai, jūs iš karto žinot. Iš karto žinot. O kas gerai pas jūs, jūs reikia galvoti. Tai yra vert save rasti. Insightas. Insightas. Bet čia, fakt, nu, čia faktas. Todėl nusiraminat, suprantat šitą dalyką. Sakot, aš jau ne džiunglėse gyvenu ten kažkur, ne? Ir sakai, anu, man pozityva, negatyvas, aš suprantu, viskas ok, o kur čia gero? Ką aš galiu išmokti? Ką aš galiu suvokti? Ką aš ir mokinu? Visada. Nu, kas man iš to? Tadai, geras klausimas. Labai. Įtaka, ne. Ne, ne, nu, aš atsakiau. Taip. Asta sako, viskas priklauso nuo reakcijų situaciją. Mes reaguojame 3 būdais. Žinote, kas pas mane mokymas, žino. Pozityviai, negatyviai, neutraliai. Jeigu pozityviai, tai mūsų situacija. Mes turim ją analizuoti, daryti, siekti jos. Nu, negatyviai, mes turim išmokti, tai yra išsivalyti, pasiruošti, yra nebijoti, ten supras, kas yra, ko mus mokina. O neutraliai mes neturim lysti. Nu, mes visi baigų, žiūrėkit, nu, važiuoja avarija kažkokia. Vieną kartą jūs iškabina, nu, aš, pažiūrėjau, niekada, aišku, nestoju, bet tarkim, užkabina. Būna kitus išgazdina, kitus, nežinau, kas nudžiugina, nežinau, o kiti pravažiuoja ir viskas. Nu, tai va, panašiai. Taip, ok. Kuo didesnis pasirinkimas, to įdomiau gyventi. Bet savo fokusas duoda laimę. Nu, taip, taip, nijolė, taip, visiškai. Prigimtinis, Asta sako, prigimtinis poreikis žmogui būti naudingu. Ne, ne, aš aišku žinau atsakymą iš kart, bet klausimas užduotas įdomiai. Ir aš visada permastu, matot, aš neturiu paruošto atsakymo, ne, aš visada galvoju. Ir dabar galvoju, ar kas nors pasikeitė, ir galbūt iš tikrųjų žmogus, ne, jo poreikis yra būti naudingu. Ne, visiškai ne. Asta, reikia čia pažiūrėti, pas man yra, nu, pas man yra, sakykime, mokymai apie vyrus, labai rekomenduoju juos, jeigu nori parašyk, Asta, norit jūs. Mes visus visi antų savį. Ja, tai parašykit, noriu, su jumis visi sieks, papasako, kas tai per mokymą, 9 valandos, va, būtent moterims apie vyrus. Nėra jokio poreikio būti naudingu. Nėra. Niekada nebuvo. Žmogus yra, kiti dar painioja, kad žmogus tikslas evoliucionuoja ten, būti laimingi. Ne. Išgyventi. Kad išgyventi reikia dominuoti, gauti resursus. Nu, nenoriu dar plėstis, aš viską labai aiškiai pagal fiziologiją, instinktus, genetiką, hormonus, viską išaiškinu plačiai, kad bus viskas aišku, kas vyksta. Ir tarp kitko, tai vėlgi, nu, žinios padaro laimingesnių kiekvieną žmogų, nes jis supranta, kas vyksta. Jis supranta, kas ir dėl ko. Taip, ok. Jo, čia ačiū už nuorodą. Taip, gerai. Taip, toliau. Taip. Taip, Simai, taip. Svarbu žinoti reikalingas žinias, jo, tos, kurias gerina gyvenimą. Aišku, mes suklysim daugybę kartų. Mes, aišku, ir suklydom, ir suklysim, galvosim, kad va šitos žinios pageres. Mes visi ieškuosim ar taip toliau. Nu, bet taip, tai Simai. Ok. Gerai. Tada gerai. Taip. Nėrius parašė, jo, noriu vyrams mokymą, ok, tai susisieks.
Amber irgi parašė, nuo mokymus apie vyram, čia moteris, taip, tai viskas ok. Tai susisieks jums, parašys. Tiesiog, tik problema tokia, nu žiūrėkit, aš galiu galbūt komandai dėkit, kas nors, tiesiog nuorodas įsigykit ir viskas. Nes jums kai rašo, jums kai prašo feisbuke, patenka į spamą. Jums reikia jos rasti, tada patvirtinti, kad nu, jūs sutinkat susirašinėti, tada susirašinėti. Tiesiog aš įdėsiu iš karto ir viskas, nes tai yra, nu, tiesiog jūs nieko net panašaus nerasit. Tiesiog jūs tokiam kontekstui, tokioj tiesoj, kur vyram nėrio mokymai, tai ten 18. Aš ten reikėkiuosi, tai parau, kad sužadinti tą testosteroną, sužadinti ir parodyti, kas vyksta. Ten visą tiesą apie moteris ir toliau. Kosmosas, ne? O moteriški mokymai yra apie vyrus, nes nu, dauguma moterių nesupranta, kas tai per padaras. Jos, mes visi galvojame, kad nu, vyrai galvo apie moteris, kad josgi turi būti kaip mes, moteris galvo kaip mes, o mes visiškai skirtingi iš kitų planetų. Tiesiog mes kitaip sukonstruoti genetiškai. Jo, ir pas mus visiškai skirtingi visos užduotys, visos laimės ir taip toliau. Va, Nijolė, įdeda, tai prašau, eikit iš kartais, eikit ir viskas. Taigi žinios liks visiem laikam jums. Jo, čia gi ne šiaip kažką pavalgyt, panešiot ir išmest. Visiem laikam liks. Ok, gerai. Tada, jo, matot, yra vyra mokymų, jo, labai gerai. Jo, va, tai dėja, matot, mokymai vyram ir moteriam. Tai iš karto einat ir viskas aiškinat. Nu, arba kankinatės toliau. Vaikšto tokius laivus, žiūrinėjat. Nu, ten viskas, 9 valandos. Tiemos, viskas. Taigi, žiūrėkit, dabar ko noriu ves, visgi Google karta, kas tai yra. Dabar, aiškis, jau rodė psichologai, psichiatrija, ne, kad kadangi dabar vis giliau gilinasi į smegenis, gilinasi visi smegenis, ne, taip, nėra, super. Nu, tai tu čia esi, kur reikia saviškis. Super. Tai viskas tavo rankose, čiup mokymus, patikėk, tikrai patiks. Tikrai patiks. Tai nesiog tokių net nėra alternatyvos. Nu, jeigu teitė kokį ten, žinai, ar ką, nu, tai čia, bet aš vietinis, čia išaugo kartu, nu, tai čia, žinai, ne kažkas, žinai, pas Tony Robinsono gerai gal mūsų ne, bet, nu, bet jisai kitoj gimės, nu, visiškai kitaip, o čia mes savi. Čia viskas tinkama, pritaikyta. Tai va, tai Google karta, dabar psichiatrija, analizuodamas smegenis, surado tokį dalyką svarbu, kad smegenis dabar, kai sėdi internete, ir mes visi taip pat, čia ne tik tai vaikai, visi mes, konstatavo faktą, kad smegenis jaučia tą pačią priklausomybę, kaip nuo narkotikų, alkoholio ir taip toliau, įsivaizduokit, nuo interneto. Ir čia jums paprastas tokio užduotys, duosiu jums į vakarą, nes neubaigsiu, nebent kai klausimą turit, duosiu užduoti, ne? Bent pavizualizuokite, jeigu jums dabar atimtų telefoną savaitį. O bent pavizualizuokite, atimt nereikia, važiuojat, mokat, perkat, okay, bet įsivaizduokit, jo nebus. Tiesiog įsivaizduokit. Ir jūs pajusite savo nepakelėjimą, o arti depresijos, arti pasimetimų, arti ir daugybė vidinių pasiteisinimų. Tai kas? Pasiteisinimų. Betgi tai, kas mums nesukelia priklausomybių, mums labai lengva atsisakyti, išmesti, atiduoti, parduoti. Tai va čia yra didžiulis pavojus. Atitinkam kas. Mes sėdime, žiūrime, ten skrolinam, jo, ir jaučiam dopaminą, jo, jaučiam tas laimės hormonus, o tai yra netikra. Kodėl? Kodėl problema? Kodėl psichiatrija kalba apie tai? Todėl, kad mes turime sukonstruoti savo gyvenimą. Taip, žiūrėkit, nes mes visi norime būti laimingi, tai reiškia, mes galim sukonstruoti savo gyvenimą taip, kad būti laimingi, nu, darydami tuos dalykus, kurie gerina mūsų gyvenimą. Tarkim, mūsų santykiai gerėja ir jūs matydami tą nu, rezultatą, vietoj, kad skrolinti, ten įdėti į YouTube, įdėti į Instagramą kažką, jūs gaut laikų, arba paskrolinti kažką, arba negatyvą, nu, koks skirtumas, bet kokius dalykus ten darom. Mes galim pririšti save žmogų, jo aš treniruoti taip, kad mes gerindami santykius jaučiam laimę, mes nevėluojam į darbą, puikiai ten šitą dieną praleidom, viską atlikom, jaučiam jo, dopaminą, jaučiam tos laimės hormonus ir mes to sieksim, norėsim. Jo? Tai galimas formuoti tokį gerąją prisirišimą, kai jūs dietoj, kai jūs sportuojat, kai jūs gerėja fizinę formą, pas jūs aplinka džiaugiasi jumis, nori bendrauti, rašo, skamina, jūs esat nu, populiarus, nežinau, reikalingas, naudingas. Ne, nu, žinot, yra žmonių, kurie vat, jūs norit pakviesti visada namo ir norit su jais bendrauti. Ir jeigu jūs skaminat, o, wow,
O yra žmonių, kur sakot, nu, tai gal geriau būti tai žmonės pirmų variantų, ne? Toliau, jeigu kažkokį projektą daro, kviečia jūs ar kažką kitą, ne? Ir čia viską, ką mes galim patys sukonstruoti. Bet konstruojama, supratami, per kančią nebus. Suprantat, dauguma pas visus dopaminas yra po darbo, alus, prisivalgyti, serialas, paburbuliuoti, pažiūrėti politikus, pasiskus kaip blogai ir taip toliau, taip toliau. Suprantat, tai yra, kodėl taip yra. Toliau, kad taip suformuotas žmogus. Ir jis dopaminą, tą laimę, gauna ne ten, kur jis progresuoja, ne ten, kur jo gyvenimas tampa geresnis, ne ten, kur jis tampa reikalingas, jo galbūt net nepakeičiamas. Formuokite, aš prašau jūsų, pabandykite, jo, suprasti šitą gilį ir pabandyti formuoti po truputuką metai po metų. Jūs ateisite į tokį gyvenimą, kai jums nereikės pastangų jokių kažką daryti. Nes jūs nu, tą norit. Čia bus kaip vaikščiot parke, nu ką jūs mėgstat, nežinau. Nu, ten, būt filme, taip tokį patį malonumą. Jausit nuo svarbių dalykų, kurie gerins jūsų gyvenimą. Tai va, okei. Okay. Todėl nuo manęs tiek šiandien. Dar pažiūrėsiu jūsų klausimus. Žinot, laikomės tokias taisyklės, kad su klausimas atsakau, nu kiek aš žinau, visko tikrai nežinau. Taip, okei. Okay. Rytis. O jei darbas ir darbas susijęs su internetiniais pardavimais, ką dėl to daryti? Tik daryti? Tik daryti? Tai yra svarbiausia, ką reikia daryti? Svarbiausia, jeigu jūs nestatytojas, negamintojas, jums belieka IT, nu, technologijos, nu, IT, nu, internetas, aišku, ką dar? Ten reikia kursus, programavimo, pirmin, dabar didelis kompanijos duoda net, nu, nemokumus, ateikit, mokina, pirmin. Priklauso, kokio jūs psichotipas jūsų, specialistas, verslininkas ar kurėjas. Ta aš mokinu nu, su savo 12 asmenybės testų. Viskas yra sukurta padaryti, draugai. Viskas jums. Tik imkit naudokitis. Gerai, ačiū jums visiems. Jums gražaus savaitgalio. Žada likti gerą orą. Lietuvoj bent jau kas Lietuvoj. Patiko video, pasidalinkit. Visiems aišku, vyriškus, moteriškus mokymus, čiupkit. Tai pakeisiu su gyvenimą. Su jums buvo Alliance ekosistema ir aš, Evgenijus. Gražus vakaro ir iki.